O dabar prašau daktarą Aldą sūnų tarti žodį. Girdžiu daktarą Kraučiūną visą laiką ieškau tėvo, o ne savęs, bet ačiū. Džiaugiuosi matydamas visus susirinkusius šiandien. Norim pagirti mano tėvą Romualdą Kraučiūną ir net iš to susirinkom, bet čia Inkūnuose. Kai buvo bažnyčia pašventinta 42 metais, jis prisimena, kad dalyvavo. Nes kai buvo jubiliejus. Prieš 3 metus jis irgi žodelį atsiuntė, kad buvo skaitoma tuo metu. Sunku tikėti, kad jau praėjo beveik 8 mėnesiai nuo jo mirties. Jo mirtis mums visiems paliko tuštumą. Praradome vyrą, tėvą, uošvį, senelę, pusbrolį, giminaitį, ateitininką, švietimo puoselėtoją, spaudos bičiulį bei gerą draugą. Tai kaip apibūdinti tokį žmogų, kuris beveik 90 metų buvo šiam pasaulyje. Jis buvo rašytojas, ne aš, bet aš bandysiu keletą minčių pasidalinti. Mano tėvas stengėsi užmegzti kalbą su visais, kuriuos sutikdavo. Tai galėjo būti darbuotoja restorane, kur kartais pakviesdavo kartu atsisėsti paragauti maistą, naują pažintį darbe, arba gal kitą stovyklautoje parke. Man kaip vaikui nelabai patiko tas jo bendravimas, bet manau, kad šiam pasaulyje, kai daug kas jie nematomi, jo talentas pastebėti žmonės, kad jie tikrai matomi ir vertinami kitą gyvenimą. Per jo laidotuvių mišias Amerikoje viena moteris priėjo ir sakė, jūsų tėvas išgelbėjo mano gyvybę prieš 40 metų. Ir dar vis prisiminė lyg būtų vakar. Per Evangeliją kalbėjo apie keliautojus priglaudą, kur Jėzus ten kalbėjo žmonėm. Tai mano tėvas ir mama tikrai tą darė. Ne vienas žmogus, kad čia susirinkusi tiek iš Amerikos, tiek iš Lietuvos ir buvo priimti jų namuose. Gal žinomiausia Nijolė Sadūnaitė buvo pas juos, bet ir visi ministrai ir eilina, jeigu tai galim sakyti, žmonės, bet visą laiką jautė priimti jų šiltuose namuose. Tėvas mėgo ne tik bendrauti, bet ir rašyti. Pagal jo apskaičiavimo jis apie 3000 straipsnių parašė įvairiom temom. Dėl to jo pasiaukojimo darbo jis prieš 13 metų buvo pagerbtas mokslo švietimo ministerijos apdovanojimo išeivijos lietuviams. Gal jam sunkiausia ar įdomiausia buvo rašyti knygų recenzijas. Jis sakydavo, jis nemėgsta skaityti, tai kadangi jeigu jam reikėjo kentėti knygą perskaityti, norėjo tą kančią kitiems pasidalinti, kad jiems nereikėtų tos knygos skaityti. Jo paskutinis straipsnis buvo išspausdintas lapkričio mėnesį. Tai buvo pabaiga eilę metų straipsnių serija, kur aprašė visus JAV valstijas, Kanados provincijas bei Meksikos regionus. Tuose straipsniuose ir įtraukdavo prisiminimus iš mano mamos kelionių straipsnius. Tai taip, kaip sakyti, tokia gyva mintį perdavė, kad skaitai jo straipsnius ir jauti, kad su juo ten ir esi. Tinkama, kad jo paskutinis straipsnis buvo apie lankytas vietas, nes jis tikrai mėgo keliauti. Šeimai gal įsimintiniausia kelionė buvo 1980 metais su automobiliu važiavom iki Alaskos ir atgal. Tai buvo virš 16 000 kilometrų kelionė su 3 paaugliais ir aišku mūsų mamytė. Tai ką tai reiškia? Tai būtų kaip važiuoti iš Vilniaus į Kairą, Egiptą ir atgal 2 kartus. Ir tas viskas prieš internetą, prieš mobilių telefonų ir taip toliau. Jis tą viską pats suplanavo paštu kelis metus. Jam kelionės, ar tai su šeima ar vienas buvo proga pabūti gamtoje, o gamta jam priminė Dievo dovanas pasaulyje. O tas ryšys su Dievu buvo labai svarbu.
Jis labai pasitikėjo Dievo, ypač šventąją dvasią. Į gyvenimo pabaigą jam buvo 2 insultai. Gydytojai siūlė vis sudėtingesnės gydymo procedūras ir jis iš pradžių sutiko tai daryti. Bet po tam tikrų nesėkmingų bandymų tėvas nutraukė gydymą ir buvo toks trumpas pokalbis su gydytoju, mama irgi tada buvo. Ir gydytojas nesupranta jo pasiryžimą ne tik tempti gyvenimą, sako jam, tai tu nori mirti. Tėvas atsako, aš nenoriu mirti, bet aš ir nebijau mirties. Ir dar jis spėjo paguosti gydytoją, kad gydytojas viską gerai padarė, bet atėjo tas laikas. Nors mano tėvai nelabai mėgdavo patarimų kitiems duoti, jis toks angliškai frazė hands off kartais buvo, kad raskit savo kelią, bet aš noriu jis sutiktų su skatinimu sekti jo pavyzdį, bandint užmegzti ryšį su kitais, daryti, kas atneša džiaugsmo ir pasitikėti Dievu. Ačiū. Ačiū labai. Gal dar kas norit žodį tarti šioj brangioj vietoj, kur Romualdas ilsėsis amžinai? Tai Drąsiau. buvo tikrai nuostabus žmogus. Nepaprastai. Ateikit čia. Tai buvo mano pusbrolis. Ir viskas, kas gera, inkūnuose, jis prie visko prisidėdavo. Jisai globojo šitą bažnytėlę ir čia prieš 3 metus, kai buvo 80-metis švenčiamas, jis apie tai išgirdęs iš karto sukrūto, kad reikia prisidėti aukomis. O aukomis jis prisidėdavo tikrai, kaip Aldas sakė, ir prie paprasčiausio žmogaus, ir visada pamatydavo tą, kuris labiausiai yra nuskriaustas, stokojantis. Tai tegul jam būna lengva šitą inkūnį žemelė ir tegul visą laiką jį globoja viešpats Dievas ir aukštybėse. Dar trumpai. Esu atvykusi iš jo gimtinės, ten, kur jisai gimė, iš Gustonių kaimo, kur jo tėvukai Rožė ir Mykolas, Rožė ir, kaip senelio vardas, pamiršau, Kaip senelio vardas? Rožė ir Mykolas, nežiūriu, ir čia Mykolas, tai reiškia, tai Rožės ir Mykolo gimtinės. Nupyniau vainiką iš to medžio, kurie turbūt liepos ten buvo pasodintos, jos labai senos. Dar nuo kokių 90 metų Kriaučiūnas rėmė Gustonių mokyklą. Važiuodavo, dirbdavo ten, bet vaikai laukdavo tų kelionių, nes jam rūpėjo maži vaikai, kaimo vaikai. Kai mes susipažinom per ateitininkus, per 2010 metų konferenciją ateitininkų 100-metį, tai Kriaučiūnas buvo tas pirmas ir paskutinis susitikimas. Ir to užteko, kad jis pradėjo domėtis kaimo vaikais ir Smilgių mokyklą jau 14 metų steigė premiją, nori padėti jiems, o kaip pasakiau, kad ir Panevėžy, kur dirbu, Panevėžio mokymo centre, kad yra vaikų, kurie kabinasi į gyvenimą, kurie nori ir paprastų dalykų, nori įgyti profesiją, nori toliau gyvenime eiti savo keliais, tai sako, aš įsteigsiu savo mirusio amžinatilsį Aido Kriaučiūno premiją. Ir dabar mes jau 5 metai gaunam tą premiją. Kriaučiūnui rūpėjo jaunimas, rūpėjo ir aš rūpėjau, nes susirašinėdavom laiškais, negauni į savaitę laiško ar 2, jau nerimauju, kodėl neparašo, kodėl nepapasakoja, kaip jiems sekasi, kodėl ar dar sveikas, ar gyvas, ir tikrai nežinau apie jo nuopelnus Amerikoje, bet čia Lietuvoje liks jo atminimas ir Aldas Kriaučiūnas sako, kad rems jisai ir toliau mūsų vaikus kaimo, o aš būsiu tas laidininkas, kur jūsų parama ateis. 37 vaikai Panevėžio mokymo centre gavo premiją. Čia Smilgių gimnazijos direktorė jau kiek? 14 metų. Pati 13 metai ir
praeitą rudenį 13 stipendija buvo įteikta vienam iš mūsų mokyklos buvusių abiturientų. Tai stipendija tam, kuris studijuoja aukštojoje Lietuvos mokykloje, kuris turi pasiekimus, būnant mokiniu, išsiskiria savo veiklose, kuris ir toliau ketina dirbti ir gyventi Lietuvoje. Ir iš šeimos, kuri patirinti didesnę socialinę riziką. Tai būtent ir rūpėjo gerbiamam Romualdui, su kuriuo dėja man pačiai susitikti neteko. Mes bendravome šiek tiek laiškais. Iš laiškų visada jautėsi parama, rūpestis, ypatingas rūpestis Lietuvos vaikais, ypatingas džiaugsmas žinoti, kad Lietuva ir iki šiol yra laisva, kad Lietuva skatina švietimą, džiaugdavosi, kai mes parašydavom, kaip sekasi mums dirbti mūsų gimnazijoje, kokias turim naujoves, laukdavom laiškų ir visada gaudavom tokių laiškų pilnų džiaugsmų ir rūpesčių būtent Lietuvos vaikais. Džiaugiamės, kai jūs minėjote savo šeimos sukaktį, šeimos džiaugsmus, pamenu, kai pasikeitėm laiškais. Tai šiltas ir nuostabus žmogus, kurio dėja mes netekome, bet buvo garbė jausti paramą tiek gimnazijai, tiek man asmeniškai, kaip įstaigos vadovui. Bet užaugintas sūnus, tai tęsiamos tradicijos ir turbūt mecenatai ir toliau bus mūsų rėmėjais kaimo vaikų ir jaunimo. Tai tegul Dievas jį laimina, o šventoji dvasia teikia amžinybei malonių, kuris nusipelnė. Tai tikrai Evangelija šiandien atitiko, ką padarėt vienam, jisai tiek daug padarė ne vienam, bet padarė kaip Dievui. Tai dar vienas. Jo, gerai. Nesu giminė, esu vienas iš tų ir mūsų šeima yra vieni iš tų, kurios Romualdas Kriaučiūnas ir Gražina globojo nuvykus į Jungtinės Amerikos valstijas, o su Romu, mes jį Romu vadinam, nežinau, jaukus vardas ir santykis kažkoks šiltas su juo buvo visada ir išliks. Susipažinom per Aldą Kriaučiūną ir studijų keliai nuvedė į Jungtinės valstijas ir ten ėmėsi iš karto Gražina ir Romas mumis rūpintis, globoti. Čia yra sūnus Kostas, kuris tuo metu buvo 3 metukų. Tai buvo jie kaip seneliai jam, man ir mano žmonai kaip tėvai beveik, nes nuvykus į svetimą šalį visada nelengva yra ir pritapti, ir suprasti, ir pajusti. Tai būtent jie, Romas ir Gražina, kūrė tą atmosferą buvimo ten, jaukesnio buvimo, šiltesnio buvimo, praktiškesnio buvimo, nes susigaudyti, kaip kas veikia, taip pat nebuvo lengva. Tai Aldas minėjo apie straipsnius ir apie laikraštį Draugą, ten jis padėjo publikuotis ir mano žmonai Daivai, o mano paties knygutė apie Lietuvos krizę dar senesnių laikų taip pat recenzavo ir ten aprašė, taip kad tie prisiminimai yra kuo šilčiausi. Aš prisimenu, 2013 metais lankiausi Švietimo ir mokslo ministerijoje, kuomet Romas skaitė nedidelį pranešimą, kuris irgi kaip mokslininkui buvo, reiškia, jam teikti apdovanojimą ir premiją, bet jo pranešimas pasižymėjo tuo paprastumu ir žmogiškumu. Jisai ten rašė, aš prisimenu iki šiol, apie žmogaus gyvenimo, reiškia, laimės elementus, reiškia, santykis su gamta, santykis su savim, santykis su Dievu, su tikėjimu, santykis su artimaisiais, santykis su tais paprastais dalykais ir lemia žmogaus būtį ir pasitenkinimą šiuo gyvenimu. Taip kad prisiminimai išliks visada kaip apie šiltą, kaip apie žmogišką būtybę Romą Kriaučiūną ir tai yra tas žmogus, kuris visada įkvėpia ir įkvėps mane irgi būti pakantesniam šiek tiek negu esu, būti žmogiškesniam ir bandyti bendrauti su įvairiais žmonėmis ir toleruoti, nes tolerancija pasižymėjo jisai ypatinga tolerancija. Ir tie bruožai, aš manau, įkvėpia ir įkvėps ir mane, ir kitus
gyventi prasmingai ir gyventi žmogiškai. Na, va, kiek prasmingų, gražių minčių pasakyta, kiek jausmų ir iš tikrųjų dar ateitininkai turi žodį. Prašau. Trumpai, Ateitininkų federacijos vardu didžiuojamės turėję tokį narį kaip dr. Romualdas Kriaučiūnas. Pats esu Kriaučiūnas, tik ne šitos giminės, ir generalinis sekretorius. Tai tęsiam darbus ir nesu asmeniškai buvo pažįstamas, bet pradėjęs liedamas ateitininkus tikrai daug skaičiau straipsnius ir kaip įdomu, kažkur už Atlanto irgi yra Kriaučiūnas, gal netyčia giminė ir ilgai neatspėliojom, o mažu. Bet jie net ir giminė, džiaugiuosi galėdamas būti vienoje organizacijoje kartu su tokiu žmogum. Leiskite pagerbti vėliavą Romualdo atminimą. Mūsų Viešpats Jėzus Kristus pasakė, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Ir kiekvienas, kuris gyvena ir tiki mane, neragaus mirties per amžius. Melskime Viešpatį už mūsų brolį Romualdą. Į maldavimus atsiliepsime, meldžiam tave, išklausyk mus. Jėzau, tu verkėjai dėl Lozoriaus mirties, nušluostyk liūdinčiųjų ašaras. Meldžiam tave, išklausyk mus. Jėzau, tu prikeldavai mirusiuosius, prikelk mūsų brolį Romualdą amžinajam gyvenimui. Meldžiam tave, išklausyk mus. Jėzau, tu pažadėjai rojų atgailaujančiam piktadariui, nuvesk šį mūsų brolį į dangaus džiaugsmą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Jėzau, tu nuplovėjai mūsų brolį Romualdą krikšto vandeniu ir paženklai šventuoju patepimu. Priimk jį į savo šventųjų ir išrinktųjų šeimą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Jėzau, tu maitinai mūsų brolį Romualdą švenčiausių savo kūną ir kraują sakramentu. Priimk jį į savo amžinosios karalystės puotą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Jėzau, tu matai mus liūdinčius dėl savo artimųjų mirties. Sustipri mus tikėjimo paguoda ir amžinojo gyvenimo viltimi. Meldžiam tave, išklausyk mus. Atiduodami daktaro Romualdą laikinuosius palaikus tėvų žemėj, sukalbėkime maldą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas tavo vardas. Teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Meldžiame tave, Viešpatie, būk gailestingas šiam mirusiem mūsų broliui Romualdui, kad už savo kaltes nebūtų baudžiamas, nes stengiasi vykdyti tavo valią. Kaip čia tikėjimas jungia jį su tikinčių būriais, taip ten tavo gailestingumas te suvienė jį su šventųjų pulkais. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Amžinai atilsį duok mirusiam Viešpatie. Ir amžinoji šviesa jam te šviečia. Tegul ilsisi ramybėje. Amen. Į žemės mūsų Viešpatie sukūrei ir davėjai mums kūną. Prikelk mus teismo dieną mūsų atpirkėjau. Prašome artimuosius ir kitus užberti žemės. Vėlgi Marija Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius,
dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Ir žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Amžinai atilsį duok mirusiam viešpatie ir amžinoji šviesa jam tešviečia. Amžinai atilsį duok mirusiam viešpatie ir amžinoji šviesa jam tešviečia. Amžinai atilsį duok mirusiems viešpatie ir amžinoji šviesa jiems tešviečia. Tegul ilsisi ramybėje. Amen. Marija, Marija, skaisčiausia lelija, tu švieti aukštai ant dangaus. Pagelbėk žmoniją, pagelbėk žmonijai, išgelbėk nuo priešo baisaus. Palengvik vergyją, pagelbėk žmonijai, išgelbėk nuo priešo baisaus. Mes klystantys žmonės maldaujam malonės, Marija maldų neatmesk. Tarp verkiančių marių, šių žemiškų karių, puolančius stiprinkime. Tarp verkiančių marių, šių žemiškų karių, puolančius stiprinkime. Marija, Marija, skaisčiausia lelija, dangaus karalienė šviesi, užstok prieš aukščiausią tu žmogų menkiausią, nes viską pas Dievą gali. Užstok prieš aukščiausią, tėvynę brangiausią, nes
gėlytės, atneškim visas, ką turim. Atsineškim visas, sudėkim gražiai. Kas neturi, uždėk jas. Čia dar galima gėlytės sumerkti. Tokio atsakingo nesumatęs Lietuvoje kaip šis. Kuris norėjo, kad būtų giedojimas čia ant kapų, kad į paskutinį jo kelionę. Tai aš iš tikrųjų ir daug prieš 3 metus metaforim, kaip mėgdavo planuoti, kad aš jau nesigilinsiu. Tai aš išgirdinau žodžiu pirmą parvesti viešpatis, tai čia per visas ateitininkų stovyklas tiek Amerikoje, tiek Lietuvoje, ir tada po to sugiedosim kitoj pusėje, kaip aras pašaltas ir blaškomas vėjo. Tai būtų sort of muzika. Jau? Namo paukščius, parvesk į viešpatie į mus. Į žemę mus tėvų, tavo slėnių žemėje, tebūna vėl namuos ramu. Tavo slėnių žemėje, tebūna vėl namuos ramu. Uždek išeivurius vilties, atšauk į angelą vilties. Iš mūsų tėviškės namų atšauk tavo slėnių žemėje, tebūna vėl namuos ramu. Žydi Lietuva, kai tavo slėnių žemėje, tebūna vėl namuos ramu. Savo džiaugsmo sėkmės ir mus namo surink parvesk iš šventinio kelių liūdnų surinki ir žydinė Lietuva, kai tavo slėnių žemėje, tebūna vėl namuos ramu. Težydinė Lietuva, kai tavo slėnių žemėje, tebūna vėl namuos ramu. Tebūna vėl namuos ramu.
Leis novirtam tėvynės laukuos. Šakotom nuvargusią galvą priklaus. Ir ryto auksinį rasotom palaukėm, nubrisli į pačio dangaus. Ir ryto auksinį rasotom palaukėm, nubrisli į pačio dangaus. Šlavėjo, kur aš mažutėlis gyvenau. Kiekvienais upeliai, miškai uogienojai, tik mes bet tie patys upeliai, miškai uogienojai, tik mes bet tie. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Tai dar kartą kviečiam visus toliau į Nikčius, kviečiam į Nikčio namus. Liūdiškio 18. Liūdiškių gatvė. Liūdiškio 18. Prieš